Nors vyraus rytinių krypčių vėjai, šiluma sumažės vos laipsnių kitų, o kai kur šils dar labiau. Naktį bus apniukę, daugelyje rajonų palis, Žemaitijoje tvyros rūkas. Oro temperatūra 1-6 laipsniai šilumos. Rytoj dieną kone visoje šalyje protarpiais palis. Tarp Vilniaus, Kauno ir Druskininkų rasis pragiedrulių. Vėjas rytinių krypčių 4-9 metrų per sekundę. Numatoma 5-10, Dzūkijoje iki 13 laipsnių šilumos. Trečiadienį palynos, įdienojus 4-9, Dzūkijoje iki 11 laipsnių. Ketvirtadienį krituliai liausis, naktį apie 0, dieną 3-8 šilumos. Nuo penktadienio vėl šils labiau, dienomis 13 laipsnių ir daugiau, lietaus tikimybė maža.